Labą dieną, su jumis Grigorijus, su jumis mašinų meistras. Šiandien truputį pakalbėsime apie gamyklinį broką. Pakankamai dažnai tai atsitinka. Ir va toks brokas, jisai padarytas konstravimo metu. Neteisingai sukonstruota mašina. Viskas kaip ir gerai, bet jeigu mes siūnam trikotažą, medžiagą, kuri tempiasi, neįmanoma sureguliuoti, tu reguliuoji vėliau kabliuką, a tau adata daužo į tą vietą, kur mes dabar pragrėžėm. Tai va, čia yra iš tikrųjų gamyklinis brokas. Bet patikėkit, kad bet kokį gamyklinį broką galima pašalinti. Kodėl galima pašalinti gamyklinį broką? Todėl, kad broką padarė kas? Žmonės. Visi mes žmonės, visi klysta ir jeigu žmonės padarė klaidą, žmonės gali ištaisyti. Tai praktiškai gamyklinių brokų, kurį negalim pataisyti, neegzistuoja. Yra tiesiog, pavyzdžiui, aš neturiu patirties taisom pramoninės mašinos. Jo? Jos tos, pas mus yra meistrai, kurie kiekvieną dieną taiso pramoninės mašinos. Nu ką, kad pateisinti save prieš klientą, aš galėčiau pasakyti, nu, kad čia yra, suprantat, čia yra gamyklinis brokas. Ir pataisyti šitą mašiną neįmanoma, neteisingai. Įmanoma viską. Jeigu aš negaliu pataisyti, tai nereiškia, kad negali pataisyti kiti žmonės. Visada reikia bandyti. Už tai mes ir gaminam savo mašinų, savo brandą rubiną, tam, kad išvengti pa šitokių niuansų. Taip, mums tai, žinot, šiek tiek nusibodo. Už tai mes gaminam savo mašinus, kiekvieną mašiną prieš gamybą tikrinam, konstrukciją, kaip jinai veikia. Ekstremalų atveju siūnam trikotažą, odą, įvairius, storos medžiagos. Mašina turi siūti visada. Jinai neturi gesti tada, kada jūs ką nors darot neteisingai. Jeigu neteisingai vertas siūlas, ne tokia adata, nenuleidžiat kojelę siūmojimo metu. Ir reikia tikrinti visada taip. Nu, viską, ką įmanoma, ką klientas gali padaryti ne taip, reikia daryti ne taip, reikia daryti tam, kad mašina vis tiek jinai ten užsikirto kažkaip tai, bet mes išvalom, įveriam siūlų iš naujo ir mašina turi siūti. Neturi atsitikti kokių nors mechaninių pažeidimų, jeigu jūs ką nors ne taip darote. Už tai mes gaminam savo mašinos, brandų rubino, lietuviškos ir mes tikrai ir labai stengiamės, kad jos būtų geras, ir jūs iš tikrųjų geras. Tai va, tai šiandien tiek apie gamyklinį broką. Vat šitą mašiną buvo taisyta kažkokia tai dirbtuvė ne pas mus, ir jinai vis tiek praleidavo dygsnį, mes tą broką pašalinam, ir dabar, aišku, prieš tai įdėkit ploną adatą ir kojelį su mažesnį skilutę. Vat kaip dabar įdėta, pas mus yra tokių kojelių, baltų, su mažesnį skilutę, ir vat pats bairiausias trikotažas, zigzagai tiesiai, kaip jūs tik tai norit, ir storą, ir ploną, jums siūs gerai po mūsų remonto, arba jeigu jūs nupirsit mašiną pas mus. Matot, jokių praleidimų, viskas kaip ir gerai. Dabar va, galim net ir po to trikotažą, galim odą pasiūt, va, storą baldinę odą, ir vis tiek ta mašina turi siūt odą, be jokių problemų. Ir tiesiai siūnam, ir zigzagui siūnam, pašal zigzagui, ir tiesiai. Ir perinam į trikotažą, galim perinti bet kokią medžiagą dabar, jeigu mašina teisingai sureguliuota ir konstrukcija jos gera, o dabar jau gera, reiškia, mašina turi viską siūti. Šiandien tiek, laukiam mūsų parduotuvėje ir linkim jums sėkmės ir gero pasirinkimo geros kokybiškos technikos. Iki, su jumis buvo Grigorijus ir AB Siuvimo stilius.